Justina, šiandien neblogai kovėtės, ko pritrūko pergaliai tavo akim? Tai po 2 kėlinių turėjom 20, atrodo, minus, tai labai sunku buvo sugrįžti, nors ir sugrįžome, bet tiesiog išsibalansavome, gavome daug spaudimo ir tas mūsų trukdė sugrįžti rungtynes. Pati šiandien žaidėjai vienas geresnių rungtynių šiame sezone. Kaip apskritai jautiesi Panevėžio komandoje, pati asmeniškai? Labai smagu grįžti į gimtąjį miestą iš tikrųjų, tai smagiai jaučiuosi pagaliau, galbūt nuo šių rungtynių prasidės tik aukštyn viskas. Pirmajame ketvirtyje atrodėt prašiau, antrajame dominavot, antroje pusėje vėlgi tas pats. Kaip tavo akim atrodė? Atsipalaidavom gal šiek tiek, nes jau galvom, kad jau turim pergalę kišenėje, norėjom tiesiog susikrauti kuo didesnį pranašumą, nes treneris akcentavo, kad praeitose varžybose turėjom Santą dar vis ir galbūt dėl jos turėjom tokį pranašumą, bet skatino mus įrodyti, kad ne dėl jos tas pranašumas buvo, bet kaip matom, išvaistėm jį. Kaip pati jautėsi šiandien sugrįžusi ant parketo po 9 mėnesių pertraukos? Iš tikrųjų tai labai džiaugiuosi, tikrai esu labai laiminga, nors jaučiu tikrai, kad dar nesu toj formoje, kokioj buvau prieš tai ir kokioj turėčiau būti ir kokioj galėčiau būti, bet kiekvieną dieną reikia išgyventi ir tobulėti toliau ir atsistatinėti. O kas lengviau, rungtyniauti aikštėje ar komentuoti rungtynes? Tikrai kas rungtyniauti, nes viskas mano kontrolėje yra, o komentuoti man ne.